Sveiki, sveiki. Ačiū, kad stebit mano kanalą. Ar prenumeruojat, ačiū, kad spaudžiat patiktuką. Ačiū, kad komentuojat ir kuo nudžiugins mus rytojus. Greitai jums pasakysiu. Išsirinkit, kaip jūs mėgstat. Tai va, ir pirmoji korta atsiskleidžia. Tai, patys matot. Tai puikūs, stabilūs, jaukūs namai. Tai jūsų namai. Jūs rytoj tiesiog mėgausitės savo namais. Juos visai papuošit. Gal jūs sugalvosit ką nors perdažyt. Gal nusipirkt kokių dar baldų, ar kokių servetėlių, ar kokią nors lempą ten labai prašmatnę, kuri papuoštų. O gal jūs pasikviesit svečių, kad svečiai pamatytų, kaip puikiai jūs gyvenat, kad pasidžiaugtų kartu. Na, pavyzdžiui, nusipirkot baldus į savo verandą, į savo pavėsinę. Ir dabar būtinai reikia pasikviesti kažką, kas atsisėstų, prisėstų ir įvertintų, kaip patogu sėdėt, kaip jauku, kaip skanu tai, ką jūs patiekėt ant staliuko. Va, jum patinka jūsų namai, jum patinka jūsų šeima. Tai taip jauku ir taip saugu ir taip gražu, kad tiesiog jūs rytoj visą dieną, nuo ryto iki vakaro niekur neisit, o mėgausitės savo namais, savo namiškiais. O jeigu ir išeisit, tai vis tiek galvosit, kad kaip gerai man šiandien bus grįžti į savo puikius namus. Tai tikrai džiuginanti korta jums šiandien teko. Taip, šitą prabangi ponia jums nori pranešti. Oi, na, tikrai labai graži korta. Tai pentaklių tuzas. Tai jūsų materialinė padėtis yra absoliučiai tvirta, nepajudinama. Jūs visko turit pakankamai, jums lieka tik sėdėti ir gėrėtis savo visais turimais dalykais ir džiaugtis savo finansinę padėtim. Ir šitą kortą rodo, kad jūs geruoju su pinigais ir pinigai geruoju su jumis. Jie jūsų niekada nepaliks. Jūs visada turėsit tokią tekančią pinigų srovę. Jie išeis, jūs eisit ką nors gražaus nusipirkt, ką nors gražaus nupirkt savo artimiesiems, ką nors skanaus sau, ką nors skanaus jūsų svečiam. Bet kuo jūs daugiau išleisit pinigų, tuo daugiau jų vėl atsiras. Pinigai jūsų draugai, jie jūsų nepalieka. Aha, koksai garsas išėjo. Jie jūsų nepalieka, jie tiesiog teka srovele per jūs. Tai labai gera pinigų korta, tai jeigu jūs, pavyzdžiui, norit pradėti kokį verslą ar pasiimti kokį darbelį papildomą, tai kaip tik pats laikas, kaip tik tinkamas momentas. O kai su pinigais viskas gerai, tai žinot, kad ir kiti dalykai sekasi. Žodžiu, tai gera korta, jūs rytojus būtinai nudžiugins. Patys matot, kaip viskas gražu. Va, o čia truputėlį tokia, sakyčiau, intriga. Jūs turėsit kažką, truputėlį tokią kovą, tokią gal konkurencinę kovą, gal kažką tokio, žinot, kaip tokio būna įdomaus, kažkas aplinkui vyksta ir jūs taip pat turit ten įsijungti. Kažkas gal
gal kažkokį sprendžia klausimą jūsų darbe. Kaip perdėstyt pareigas, kam pakelt atlyginimą. Ir jūs patyliukais klausysit, žiūrėsit, ar jūsų nepraleido, ar gal jūs likot neįvertinti. Truputėlį pamažiukais nerimausit. Bet paaiškės, kad viskas puiku ir viskas vyksta jūsų naudai. Tik tai tas mažytis nerimukas, žinoma, jisai šiek tiek tokį adrenaliną sujudins. Bet jūs greitai suprasit, kad nerimavot be reikalo. Tiesiog kartais mėgstat panerimaut. Ir viskas. Ir nerimas jūsų baigtas. Jūs tiesiog turėjot įdomesnę dieną. Va, o čia ta pasirinkimų korta. Kai jūs matot daugybę variantų. Ir žinokit, kartais iš tikrųjų tai nėra lengva. Išsirinkti, ką jūs norėtumėt. Aš neseniai buvau tokiam restorane, tokiam kinų bufete, kur tiek visko yra ir viskas gražu ir viskas skanu. Ir visko gali imti kiek nori. Ir tai toks galvosūkis, ką daryt, kad net iki šiol prisimenu, o visai neseniai buvau. Tai žinokit, iš visų gerybių daugybės pasirinkti yra tikrai nelengva. Ir jūs turėsit rytoj kaip tik tokį momentą. Gal jūs pirksit, batus ar plytelę savo voniai, ar gėlę savo mylimajai. Ir jūs iš tos daugybės, jūs tiesiog sustingsit vietoj ir nežinosit, ką daryti, bet žinokit, kad pasirinkimo didumas yra vis dėlto geriau, negu visai nebūtų iš ko pasirinkti. Todėl jūs įjungsit savo intuiciją, kokią nors, gal su kuo pasitarsit, ar šiaip pasiklausit, nežinau ko, gal mesit monetą, 6 kartus. Ir išsirinksit patį geriausią dalyką. Bet jums bus įdomi diena. Pagalvot, pasirinkti iš daug variantų yra vis dėlto įdomu, kad ir sudėtinga, vis tiek įdomu. Taip, kad eikit ir išsirinkit savo sėkmingiausią variantą. Jūs tikrai taip ir padarysit.